Labą dieną. Šiandien išnagrinėkime įdomias pusiau kraštinių savybės. Tarkime, turime trikampį ABC ir AA1 yra jo pusiau kraštinė. Todėl aš pažymėjau, kad BA1 ir A1C yra vienodo ilgio. Išnagrinėkime plotus trikampių ABA1 ir AA1C. Plotas trikampio ABA1 yra lygus jo pagrindo BA1 ir aukštinės, kurią aš nusibraižiau pratęsusi kraštinė BC, AD ilgio sandaugos pusiai. Plotas trikampio AA1C yra A1C pagrindas padaugintas iš aukštinės, o jį yra taip pat AD ir padalintas iš dviejų. Pažiūrėkime į sąlygą. BA1 ir A1C yra vienodo ilgio. Reiškia, mes galime daryti išvadą, kad pusiau kraštinė dalina trikampį į du lygiapločius trikampius. Ir plotas trikampio ABA1 yra lygus plotui trikampio AA1C. Aišku, analogiškai būtų taip pat, jeigu aš būčiau nubrėžusi pusiau kraštinį iš bet kurios kitos viršūnės, tarkime B1 ar C1. O kągi daro taškas O, kuris yra pusiau kraštinių B1 A, O, jeigu pratęščiau A1 štai šičia, ir C1 susikirtimo taškas. Išnagrinėkime plotus trikampių A, O, B ir B, O, C. Plotas trikampio A, O, B bus pagrindas B, O padaugintas iš aukštinės. Aš aukštinę išsibrėžiau pratęsusi B1 pusiau kraštinė. Čia yra aukštinė. Čia yra taškas M, kur jie susikirto. M. Reiškia, aukštinė to trikampio yra AM. Dabar pažiūrėkime trikampio BOC plotą. Pagrindas yra tas pats BO. Aukštinė yra CM ir to sandaugos pusė ir yra to trikampio plotas. Ką mes galime pasakyti apie AM ir apie MC? Žinodami, kad BB1 yra trikampio ABC pusiaukraštinė, tai žinau, kad ir šitas gabalėlis AM su MC taip pat bus vienodo ilgio. Aš juos pažymėjau kringeliuku, kad jie vienodi. O jeigu jie yra vienodi, tai mes galim pasakyti, kad susidaro trikampiai AOB ir POC ir jie yra lygiapločiai. Analogiškai tą patį galėčiau padaryti skaičiuodama ir plotą trikampio AOC ir pamatytumėm, kad jis taip pat yra lygiaplotis su duotaisiais mūsų dviem trikampėliais. Pabandykite tai rodyti savarankiškai. Ir mes dabar galime teikti, kad mūsų trikampio ABC plotas yra lygus trim S ploteliam. Aš užspalvinau S plotelius ir parašiau čia paraidyti S.
trim vienodam ploteliam. Bet kurio iš to trikampio, jeigu žinosime plotą, galėsime surasti ir viso trikampėlio plotą. Išnagrinėkime, o kągi padaro taškas O, pusiaukraštinio susikirtimo taškas. Ar tikrai visi šitie susidarę trikampėlių plotai yra vienodi? Atsakysime, išnagrinėję tik tai du. O analogiškai visus kitus galėsit padaryti savarankiškai. Aš išnagrinėsiu trikampėlių BOD ir ODC plotus. Plotas trikampio BOD yra lygus sa pagrindo BD ir aukštinės OM. Aš čia nusibraižiau aukštinę į BD sandaugos pusėje. Trikampio ODC plotas yra pagrindo DC ir aukštinės taip pat OM sandaugos pusėje. Žinodami, kad BD ir DC yra vienodo ilgio, mes matome, kad šitų trikampėlių plotai yra vienodi. Vadinasi, plotas trikampio ABC yra 6 vienodi plotai S. Pritaikykim dabar tai uždavinėlių sprendimui. Išspręskime tokį uždavinį. Duotas trikampis ABC. CC1 pusiaukraštinė yra 4 decimetrų ilgio. BB1 pusiaukraštinė yra 3 decimetrų ilgio. Ir žinome, kad tos pusiaukraštinės viena kitai statmenos yra. Prašoma yra apskaičiuoti viso trikampio ABC plotą. Išsinagrinėkim. Trikampio ABC plotas, mes ką tik įrodėm, jeigu aš nusibrėžčiau dar pusiaukraštinė AA1, visada susidaro iš 6 vienodų trikampėlių plotų. Todėl aš galėjau parašyti, kad mano plotas trikampio ABC yra 6S. Dabar, jeigu aš nagrinėčiau trikampėlį COB, o aš labai noriu jį apskaičiuoti, status trikampis, plotą lengvai mokam surasti, matome, kad jis susidaro iš dviejų S raidelių. Tai jeigu aš paimsiu plotą trikampio COB ir parašysiu, kad tai yra statinių sandaugos pusiai, štai čia formulėje, tai aš tada sakau, kad man reikės tada 6S tuos padalinti iš dviejų, nes tokių bus tik tai trikampėlių 2. Galėjote sakyti analogiškai, kad jūs galite pasiimti ir pasižymėti, kad mokame ir dar vieną savybę, kad susideda iš štai taip lygiapločių trikampio mėlynojo, raudonojo ir juodojo, kurio liko. Žodžiu, 6 padalinu iš 2 ir tada galėsiu taikyti raudonojo trikampio ploto formulę. O kiek yra BO ir CO? Žinodami, kad BO yra dalis pusiaukraštinės ir ji yra būtent arčiau viršūnės B, žinome, kad BO yra dvi dalys iš trijų visų dalių pusiaukraštinės BB1. Dvi trečiasis padauginus iš duoto ilgio, kad tai buvo 3 decimetrai, mes matome, kad ji yra 2 decimetrų ilgio. Analogiškai susirandu ir CO, kuri yra 2 trečiosios CC1 ilgi. Ir gaunu, kad tai yra 8 trečiosios decimetro. Nesiverčiu sveikomis dalimis, kol nesuskaičiavau uždavinio iki galo. O mūsų
pabaiga ir yra. Vietoj BO įrašyti 2, vietoj CO įrašyti 8 trečiasias. Atlikus veiksmus, gauname, kad šis plotas yra 8 kvadratiniai decimetrai. Todėl parašome ir tokį atsakymą. Ir išspręskim dar vieną uždavinėlį, kuriame yra žinoma, kad turime trikampį ABC, kad AA1, BB1 ir jeigu nubrėžiau CC1, taip pat yra trikampio pusiaukraštinės. Man yra žinoma, kad plotas trikampio AOB yra raidelė S, o prašo apskaičiuoti viso trikampėlio ABC plotą. Mes žinome, kad pusiaukraštinės susikirsdamos dalina trikampį į 3 vienodus trikampelius. Tai yra kokius? A vienodo ploto trikampelius, O, B. C, O, A ir C, O, B. Tai jeigu mūsų A, O, B yra plotas duotas S, tai ir visų šitų trikampėlių plotai yra taip pat raidelės S. Reiškia, plotas trikampio ABC yra paprasčiausiai 3S kvadratinių matavimo vienetų. Sėkmės jums sprendžiant!